Sėskit į mašiną. Tai kas skaitumas, ar mašinoje pusė, ar čia? Kas skaitumas? Naujienų portalas Alytus Plius, sakykit, tai kaip čia viskas buvo? Šiaip išėjo, fanaruoti vaikščiojom. O kodėl sėdot už vairo neblaivus? Ne mano mašina buvo. Gerai, dabar puskit apie 5 sekundės ištisai, gerai? Ar gerai, puskit? Prašau, puskit apie 5 sekundės. Aš palaikysiu, jūs tik puskit. Gal da man palauk? Dar. Neturiu sveikatos tiek. Aš sakiau, pasakysiu, kada nustot. Puskit ištisai, nenutraukit. Tai aš dabar dar daugiau pripūsiu. Tai pažiūrėsim, aš nežinau. Čia tik tai spėjimo būdu jūs bandot atspėti. Ar baigsit čia filmavimus? Bet čia truputį, kad nekenktumėm eismui. Tai sėskit į mašiną ir viskas. Nu, tai aš siūliau sėsti į mašiną. Sėdu. Kokius lemba... Gerai, puskit ištisai, apie 5 sekundės. Aš prilaikysiu, nes paskui jūs nuspausit man kažko ir blogai rodys. O iš kur tu žinai? Gerai, aš puskit, nu ir viskas. Dar. Gerai. Gerai jau? Tai sakau gerai, ačiū. Kad tik mačiai? Ne, aš nenanglas, dieve. Prašau. Pareigūnė, parodykit ir mums. 2-9. Tai didelis, jau čia sunkus. Sunkus. Pirmadienio rytas Medukštos kaime Dzūkijos soduose prasidėjo, na, tikrai neįprastai. 3 ugniagesių gelbėtojų komandos atvyko, greitoji ir policija. Kasgi čia, kas čia įvyko? Nu kaip, girti važiavo, invažiavo ant gyvatorę, nuvažiavo ant šlaito ir apvirto ant šulnio. Paskui atvažiavė gelbėtojai atvertė, o moteris prieš tai išlipo per langą ir pabėgo. O jį jau ištraukė gelbėtojai. Vyra ištraukė. Vyra, todėl, kad jis negalėjo išlipti. Ne, vienam pačiu aš pamačiau kaimynę laksto ir atėjau pasižiūrėti, žiūriu mašiną ant šono ir iškviečiau 112 pagalbą ir tiek žinių, tai ką aš daugiau. Čia toks labai didelis posūkis. Čia žinokit, visą laiką mano tvaro kiek atėjo. Čia va jau vieną kartą pernai buvo, va šitas atsodintas tik tujas, va kaimynas nespėjo irgi. Aš nežinau, čia toje vietoje reikia kažką daryti, ar ribotuvą, ar kokį tam, kur tas, kur kamerą kokią įdėti, ar ką, net nežinau. Pastovė, pas kaimyną 4 kartus, pas mane gal irgi 4, čia irgi keletą kartų. Visą laiką čia ta vieta tokia. Bet šį kartą neblaivus? Neblaivus jisai buvo, abudu neblaivus. Tai jie dviese važiavo? Jo. O kur moteris? O moteris, ką žinau, gal policija, mašinoje sėdė. Jinai bandė pasprukti. A, jinai bandė pasprukti? Jo, bandė pasprukti. O kas už vairo buvo? O ką žinau, aš nežinau. Nežinau. Čia vyrukai buvo atėję, pasako, turbūt, kad moteris, nes sėdinė pritraukta, tai reiškia. O vyras aukštas būtų atitraukta sėdinė. Taip ir jo, logiškai. Bet ta moteris dabar dingo kažkur? Yra policijoje. Pas policininkus gal. A, yra. Aha, supratau. O dabar sakykit, ar jie nebandė sprukti, kai jūs pasakėt, kad kviesit pareigūnus? Bandė. Materiškė pasprukas buvo, paskui pagavo jie. O kas pagavo? Policininkas kas pagavo. O kur jinai bėgo, į mišką? Vėjo keliu, tenai keliukus bandė pasbėgti. A, ir pareigūnai ją pagavo? Jo, pareigūnas pagavo. Aš atpažinau ir pagavo. Normaliai. Tai jūs toks pilietiškas, pamatėt įvykį ir kviečiat pareigūnus? Nu, tai žinoma, tai kaipgi nekviesi, jeigu mašina šono, kas ten vyksta, gal negera žmonėm, ir iš viso reikia kviesti. Visi turi būti pilietiški, ką darysi, toks tas gyvenimas. Tai važiavo dviese, kaip dabar paaiškėjo, abu įputė apie 3 netgi promilės, bet moteris sugalvojo palikti vyrą nelaimiai. Taip, jinai, ten kažkur tai nuvėjo... Nu, basa, su štriuksais tik tai. Su šortais? Su šortais yra štriuksais. Va, nu baisu, nu.